Labą dieną, vaikučiai. Aš jums noriu papasakoti apie šį instrumentą, kuriuo groju. Tai fagotas, medinis pučiamasis instrumentas. Garsas yra išgaunamas dvigubų liežuvėlių, kuris be pačio instrumento keistai skamba. Paklausykit. Fagotas yra medinis instrumentas, tai reiškia, kad jo korpusas yra padarytas iš medžio. Tačiau čia matosi ir metalinių dalių. Jos reikalingos tam, kad muzikantas galėtų uždengti visas skylutes, kurios yra šiame instrumente. O tų skylučių yra iš visų pusių ir visokiausio dydžio. Ir čia, ir čia, ir čia, ir čia, ir čia, ir viršui. Visur tų skylučių yra. Ir dėl to yra voštuvų svirtelių sistema, kuri padeda muzikantui groti. Fagotas yra didžiausias medinis pučiamasis instrumentas. Tai reiškia, kad jis gali sugroti pačius žemiausius garsus. Ir kartais kompozitoriai duoda šiam instrumentui atlikti melodiją, kai reikia pavaizduoti kokį nors didelį gyvūną. Paklausykit, kaip skamba meškutės šokis. Tačiau šitas instrumentas gali groti ne tik žemus garsus. Jam puikiai sekasi pagroti šmaikščias, linksmas melodijas, kai reikia groti stakato. Stakato tai toks štrichas, lengvas, trumpas. Na tai lyg kamoliukas laiptais riedėtų žemyn šokinėdamas. Paklausykit, kaip fagotas groja stakato. Fagotas taip pat gali pagroti ir lyrines melodijas, gražias, dainingas. Paklausykit, kaip skamba fagotas aukštame registre. Tai va, šitas instrumentas, priminsiu dar kartą, vadinasi fagotas. Jį galima išvysti grojant simfoniniam orkestre. Jis gana didelis ir nešiotis būtų nelabai patogu. Dėl to jį galima išardyti į dalis. Išardyti ir patogiai sudėti į lagaminą. Ir jau tada galima keliauti su tuo lagaminu ant pečių arba rankoje. Fagotą galima išvysti simfoniniam orkestre, jeigu matysit jį per televiziją arba nueisit į koncertą, kur yra daug visokiausių instrumentų. Tai vidurito orkestro paieškokit akimis medinio kamino. Ten ir bus fagotas. Até!